Rasenis įvyko šaškių turnyras. Kam jisai buvo skirtas, kokią progą? Šaškių turnyras buvo skirtas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai pažymėti. Jisai, kadangi šachmatai buvo įvykęs 16 dieną, šaškės teko 23 dieną pasirinkom tą dieną, nes negalėjom dviejų varžybų pravesti. Į šitą turnyrą gal tokį stambesnį rengėm pirmą kartą šaškių, todėl turėjom pakvies žaidėjus per šachmatų liniją, pasakyčiau, per šachmatininkus. Deja, gan puikiai pavyko pakvies, vietėm Telčius. Ten per Tomą Gaurylių, kuris yra puikus šachmatininkas ir pat geras organizatorius. Po to Stasys Povilaitis mums padėjo sukviesti Kelmės atstovus. Tomas Svešiūnas padėjo sukviesti šachmatininkas Šilalės atstovus. Nu ir Kelmės dalyvavo 5 žmonės, 4 vyrai, viena moteris, kuri gan gerai pasirodė. Telšių ir Šilalės buvo po 4 atstovus. Nu, likusiai sudarė Raseinius. Šiuose 20 varžybos dalyvavo 26 žmonės. Nes didesnių kiekių žmonių nelabai galėjome priimti, nes patalpos mūsų yra riboto dydžio. Tai va, taip apie tą skaičių, kadangi Jurbars neatvyko, tai visumoj taip, kiek planavom, tiek ir sudalyvavo. Kaip sekėsi mūsų krašto atstovom rungtyniauti su kitų rajonų kaimynais? Mūsų krašto atstovai, Valdas Misevičius, daugkartinis čempionas jisai, Šariogalas, užėmė 2 vietą. Deja, teko nusileisti Telčių atstovui, kuris buvo pirmas, Konstantinas Subačius, bet skaitau, kad pasirodė neblogai. Mūsų veteranas 80 metų Alvydas Kavaliauskas užėmė 4 vietą, taip pat rodo, kad yra gan stiprus ir Raseinių šaškininkai. Taip pat pažymėtina Junilas 8 vieta, Raimondo Gudavičius 9 vieta. Nu, kitų gal nežymėsim, pats užėmė 11 vietą, kaip šachmatininkas, ne taip ir blogai. Tai va, surinkau. Vienu žodžiu, skaitau, kad Raseiniai pasirodė garbingai. Pirmos vietos nelaimėjo, bet deja pirmas varžybos, tokios rimtos, svečiai liko patenkinti varžybom, buvo pavaldinti, pavaišinti ir varžybų metu buvo įteikti piniginiai prizai, taip kad jų nuotaikos buvo geros liktai. Gal dažniau dabar vis tokie turnyrai, dažniau pasikviesti svečių iš kitų rajonų? Matysim, kaip galbūt ir pakviesim. Nu, dažnai gal kos pirmas ik pavykom, jeigu viskas patiks kaimynam ir taip toliau, gal mes pradėsim daugiau judinti šaškes, nes šachmatus tai jau judam dažnai važinėjom po varžybos, šaškes vyksta daugiau savo katile, kaip sakant, nu, savo klube tai susirenkam. O da, gavom pakvietimą po 2 savaičių, vykti Telšius, gal pradėsim daugiau judėti su šaškim. Tai va, toksai būtų pasakymas kultas.